iki 5 metrų ilgio. Išaugantys eršketai išsirita iš užsienyje pirktų va tokių mažučių ikriukų. Rusnės žuvivaisos poskirio vadovas tikisi, jog gerai maitinti, gerai auginti, mylėti eršketukai, pamatę pasaulio paplaukėję jūromis, tikrai sugrįš į šios kraštus. Rusnės žuvivaisos poskiriai iš mažučių ikriukų ritasi vertingo žuvys – starkiai, šamai ir eršketai. Rusnės poskirio vadovas Stasys Aleksandravičius teigia, kad auginti eršketus vienas malonumas – žuvis draugiška ir visai neplėšri, tik suėda daug. Šiuose baseinuose plaukioja apie 26 tūkstančiai žuveliokų, kurie per parą suėda 4 maišiukus virš 2 kg artemijos. Specialaus maisto, kurio kilogramo kaina – daugiau nei 260 litų. Pasak poskirio vadovo, tik valstybė gali vykdyti tokį brangų projektą. Papasakokit, ką čia verdat? Nu, išsiritęs iš tikrųjų jisai turi trynių maišį, iš kurio maitinus taip nuo 8 iki 10 parų. O tas trynių maišių, kai sumaitina, reikia jau jam duoti pašaro. Kadangi ir mažyti, tai žuvyti, ten nežinau, oi, ten po kablelį gal dar nuliui yra. Tai jinai paima tik artemiją, o artemiją turbūt, žino, tai yra toksai, sakykime, vabaliukas, ant tiek mažytis, kad jo čia ir milijardai, akimį jo nelabai ir matys. Tai čia yra? Čia ir milijardai tų artemijų. Jie yra, o tai pakavimai šitokiam. Iš šito įma, palei žuvų skaičių, kiek maitins, kiek valandų yra tų veisų, sakykime, tas jau jos bus išsiritus gal 3 valandų, tos gal 5. Ir žurnalių žymime, žino, kad nesumaišytų. Ir paskui iškošia į bliūdą ir duoda. Čia yra druskos dedama, kad būtų artima jūrai, nes jie jūriniai yra. Aralo jūroje ten jos iškasa, net ir juodoje, kiek žinau, paskui vežiu Vokietijai perdirbti ir paskui mes jau jos perkame. Tai čia maistas yra? Čia yra maistas, ta artemija ir vadinasi. Jo, ir taip kažkur 2-3 savaitės jie maitinas tik artemija, o paskui jau pradeda miltus tokius duoti, kuris stambėja ten, nuo dujkis prasideda ir stambėja iki net 8 mm jau paskui. O paskui nesunku prisitaikyti tom žuvim gamtoj? Tai, manau, kad sunku, bet jos adaptuojas. Iš 26 tūkstančių eršketų dalį jau paleidome neryje, kiti iki pavasario dar paauks. Tuomet vienoje vonioje vietoje kelių šimtų tilps vos 30. Vot, kai jūs norite didelių, tai jūs atvažiuokit kovo pabaigoje, balandžių, tai jūs pamatysite, ko nematė, jie tiesiog žmogų pamato taip ant uodegų stovi ir žino, kad ateis pamaitins, jie gražu žiūrėti ir tokie, nu, tiesiog pažįsti iš veidų jau. Ir jie didžiuliai užsilgis didesnį yra. Vanduo šiuose voniuose specialiai išvalytas, pašildytas, palaikoma reikalinga oro temperatūra. Mažųjų žuvų maitinimas panašus į kūdikių, kas 2-3 valandas. Budintis visą parą žmogus keliasi ir naktį. Tokia tvarka. Stasys Aleksandravičius nebejoja, kad šitaip mylėti ir popinti eršketukai paragavę laisvės ir svečių šalių tikrai grįš į Lietuvą. Tikim, kad grįš, nu kaip kitaip netikėti, jeigu čia išritinum, čia maitinum, tokių kurios net ir buvo, kad mes pernai spalio 18 išvežėm ten į Neries upę, sakykim, kažkur tai už Elektrėnų dar, prie Maišiagalus. Ir už nepilnų mėnesį skirvitį savo pagavom. Jie ir ženklinami, turi žymeklius tokius, čia pagavom skirvitį. Nu ir vienas į kūną įleidžiam, toks metalinis, jie praplokiant pro krantą. Ir nu, Lietuva dar mažai gal turi, bet ir Vokietijoje, kur jie radijo bangos pagauna jį. Kai sustuvai tie ir jie užfiksuoja. Ne, čia kai pavasarį paleidi, kai yra tokie pusė kilogramai, tokius, jo. Ir dar prie uodegos į tą pelę, kai segams toks ir su numeriu žymeklis. Tai paleidi tą numerį, atsveikėm, kad net mūsų iš 7 baseinų visai buvis tas. Įsivaizduojat, per nepilną mėnesį jau čia atsirado. 1500 eršketų lik žiemoti Rusnėje. Pavasarį dalis jų, puskilograminių, bus paleista su žymekliais į upės. Kita dalis liks Rusnėje. Ir šitų pačių didžiausių, ir iš kurių pasiliksim žiemai 1400 auginti, ant kurodžiau. Ir bandysim auginti, parodysiu baseinus, nu, kaip reproduktoriam. Tokį dalyką. Čia gal įdomus dalykas, aš tikrai žinau, kad niekas to nedarė Lietuvoje dar. Yra 10 kubų baseinai. Gal po kokių 7 metų turėsim kokie 50 kg svorių. Gal esi prus paimti. Nu, nebandysi, nežinosi, gal ir bus.
Stasys Aleksandravičius veda mus į naują cechą, kuriame tikimasi iš paaugusių eršketų gauti savų ikrų. Ar tai taps realybę, pamatysime po dešimtmečio. Modernus įrenginiai – paskutinis technikos žodis. Mandriau, anot pono Stasio, nerastume nei Vokietijoje, nei Švedijoje. Na, ir kas čia? Čia buvo seniau. Ši čia buvo sandėlys toks. Kažkada tarybiniais laikais katilinį buvus, nes čia buvo šildoma anglimi. O ši čia buvo garažas. Ir iš tų gautų pinigų, matot, pasidarėm cechą. Aš jau nekalb, kad visas stogas, viso pastačių tūkstantis. Cechas kam? O tai čia ir yra ta, ką aš jums sakiau. Čia mūsų pagrindinė mintis yra ši čia, kad auginti reproduktorius, kad nebereikėtų kažkada tai pirkti tikrų, kad savo turėti. Čia ir 10 kubų baseinai. Nu, mes tikim, kad mes čia užauginsim tos reproduktorius. Dabar jeigu įsivaizduoti, kad apie 50 kg jau turėtų duoti ikrų, nu, tai čia ilgai nereikia laukti. 6-7 metai. O reproduktorius tik eršketus ar visų žuvų įvairiai? Ne, kitų žuvų per didelį prabangą čia reproduktorius laikyti. Kitas žuvis šamus, pavyzdžiui, galim mes pasigauti reproduktorius, kam juos čia laikyti ir šerti. Mes juos pasigaunam ir inkubuojam. Arba, sakykim, kad ir tą patį starpą jo ir neišlaikys iš vis, tai ne tokie žuvys, kad jį čia kažkur išlaikyti. Nu, olom gamtoje. Tik eršketus. Laisvėje eršketų patelės neršia sulaukusios 14-16 metų, tačiau žuvių vaiso specialistai tiki, kad tikrus galima paimti ir anksčiau. O kol kas reikia sukurti saugią aplinką šioms kilmingoms dinozaurų laikų žuvims. Mes dabar lauksim mokslinių tyrimų, monitoringo, kaip jie migruoja, kokios problemos jie migruojant, ar jie nepapuola į tinklus kuršių mariose, kaip jie elgiasi jūroje, ten irgi vykdoma žvejyba, ar ten verta kažkokias priemonės taikyti, aišku, ties verta, ar ten tinklus pakelti nuo dugno, jam plaukiant, grįžtant į upės, ar laikotarpį biškį pakeisti žuvų kitų gaudimų. Ir jų kol negaudysim tol, kol jų populiacija Baltijos jūroje nepasieks tokį lygį, kad jie pradės savaime save produkuoti, daugintis. Lietuvos žuvivaiso skyrius kartu su kaimyninėmis Baltijos jūros šalimis stebi žuvies migracijas, ruošia bendrą tarptautinį eršketų projektą, kuris būtų finansuojamas iš europinių lėšų. Be žmonių įsikišimo natūraliai Baltijos eršketų populiacija neatsikurs, teigia mokslininkai. Tame darbe dalyvavom ne mes vieni, ne vien mūsų tarnyba žuvininkystės, bet dalyvauja vokiečiai, lenkai, latviai, estai, suomiai. Ruošiamas bendras dabar planas, programa tarptautinių lygių, kad pritraukti europinės lėšas finansavimu tų žuvų veisimui, išleidimui, priežiūrai, apsaugai. Gerai, Valdai, o daug kas sako, kad, pavyzdžiui, gal nu, išnyko eršketai, tai gal ir nereikia jų gražinti tos populiacijos į mūsų upes. Gal reikia viską palikti savieigai. Kaip jūs galvojate tokius teiginius? Ne, nu, mano klausimas, tai yra atsakymas į klausimą, yra vienareikšmiškas. Jeigu nieko nedaryt, tai greit tada pas mūsų atsiras grundulai visokie visose. Ir dabar plinta ir kitos rūšys, invazinės ir smulkios žuvis ir kitos menkavertės žuvis, nes nedaryti nieko tai yra galbūt ir paprasčiau ir mažiau išlaidų, bet nu, tas pats būtų ir su lašiša, ir su šlakiu. Yra dabar ir kitų gerų ir negerų pavyzdžių, ir mažėja pas mus yra ir usorių, ir žiubrių. Nu, žiubrių gal dar, kaip sako, apie kuršių marės būtų galima ir ginčytis dėl kuršių marių išteklių, bet upėse visumoje, žiūrėkit, meknė. Nu, anksčiau meknė būdavo, plaukdavo paprasta upė valtelį, tu matai meknė. Usorių būrėjais būdavo, nu kur dabar to žuvis dingo? Tai jos nyksta, tai jeigu nieko nedarysim, tai jos ir išnyks visai. Yra ir žinau iš žvejų mėgėjų, sako, aš žvejojau, priplaukė nematyti žuvis kažkokį ir nebėga nuo manęs. Net ir rankas duodu paimti, tiek pripranta. Tai tom pačiu norėčiau kreiptis į žvejus mėgėjus, jūs jų nežudykite, jeigu jie gyvena, jie atplauks kažkada tai didžiuliai. Galėsim pasidžiaugti, o dabar kas iš jų tokių kilograminių, tai tik tai ten kremzlis, voda ir nieko nėra jų maisto. Bet to yra žymekliai įdėti dar ir pasiekti eina, kur jis atsidūrė. Nuo mažo ikriuko iki didžiulės žuvies, štai tokios, kurią pavyko užfiksuoti nežinomam autoriui prieškario Lietuvoje. Tesugrįžta jos vėl čia, Lietuva, į mūsų upes. Šiandien tiek.
O mes pasimatykime lygiai po savaitės tuo pačiu metu arba kaip visuomet video galerijoje LNK Go. Žiūrėkite laidą Gamta iš arti. Iki. Projektą finansuoja